Popiežius Pranciškus penktadienio rytą priėmė Ekvadoro prezidentą Rafaelį Korėją, su kuriuo turėjo progą susitikti taip pat ir prieš mėnesį per pontifikato pradžios iškilmes. Šiandienis audiencijos metu buvo aptartos abiems šalim aktualios temos, bažnyčiai ypač svarbu, kad būtų ginama žmogaus gyvybė ir apsaugota krikščioniška santuoka. Susitikimo pabaigoje pasikeista dovanomis, popiežius prezidentui padovanojo rožinį, medalį ir Lotynų Amerikos vyskupų Aparesidoje paskelbtą dokumentą apie žemyno evangelizavimą. Pokalbis truko 20 minučių. Vėliau prezidentas susitiko su valstybės sekretoriumi kardinolu Bertone.